Po 30 metų pertraukos Jungtinės Amerikos valstijos pakeitė sveiko maisto piramidę. Siekė sumažinti išlaidas sveikatos priežiūros sistemoje, pagerinti žmonių sveikatą. Tose institucijose kaip ugdymo, gydymo įstaigos, globos įstaigos, paramos organizacijos būtų tiekiama aukštos kokybės baltymai, gerieji riebalai, daržovės, vaisiai ir viso grūdo produktai. Esminė žinutė, kurią skelbia ši piramidė, Eat Real Food, ką tai reiškia, kad valgykime tikrą maistą ir šita žinutė abejingų nepalieka visame pasaulyje. Visi pritarė, kad tikras grynas maistas, gryni maisto produktai nesupakuoti vien komponenčiai yra mūsų sveikatos pagrindas, bet reikia nepamiršti, kad juos reikia pagaminti dar sveikatai palankiu būdu ir nesugadinti, neprarandant jų maistinių medžiagų. Apie tai kalba neina. Kalba neina ir apie individualumą, tai yra baltymų kiekis padidintas, galima sakyti į tą normą, kurią jau mes rekomendavom ne vienerius metus, iš 0,8 baltymų kiekis kūno kilogramui pereina į 1,2–1,6 gramo, tačiau šita rekomendacija nėra visai tinkama žmonijai, todėl kad turintys inkstų problemų, turintys tam tikrų autoimuninių ligų, onkologinių susirgimų ar virškinimo trakto problemų turi turėti laviravimą ir individualizavimą šitoj vietoj. Nekalbama ir apie tai, iš kur gausime tripes, netripes skaidulas, kalbama, kad grūdinės kultūras reikia numesti į saikingo vartojimo zoną ir šitoj vietoj iškyla didžiulė rizika, kad vėl yra demonizuojamas viena maistinė grupė, kuri mūsų organizmui yra reikalinga ir naudinga. Riebalai, baltymai šiai dienai išaukštinti, o angliavandeniai sudemonizuoti. Ir toj vietoj Colino Campbello studija rodė, kad perteklinis gyvūninės kilmės baltymų vartojimas turi įtakos onkologiniams susirgimams. Ir lėtinių neinfekcinių ligų kiekis negali būti valdomas, kai raudona mėsa sulyginama tiesiogiai su daržovėm toje pačioje vietoje stovi. Su ja viskas yra gerai, tačiau jos perteklius kelia rimtus sveikatos sutrikimus. Kadangi į video netilpo visa informacija, skaityk mano detalų aprašymą. Ir ką tu manai apie šią mitybos piramidę? Mano pozicija yra, kad tai neblogiausia schema, kurią man teko matyti. Savo knygoje Sveiko maisto gamyba esu nupiešus piramidę, kuri apima visumą, ne tik tai, kokius maisto produktus rinktis, bet nepamiršti, kad reikia gerti ne Coca-Cola, o vandenį, valgyti gerai sukramtydami, saikingai ir iš esmės turėti gerą santykį su savimi ir su maistu. Tai yra esminės žinutės, kurios turėtų apimti visumą, o ne tik tai išbarstyti maisto produktai. Bet jų žinutė Eat Real Food yra puikia ir tą tikrai kviečiu atsiminti ir laikyti šito. Toliau laukiu jūsų komentarų, ką manote apie šią piramidę.